pirmas mercas mūsų ir iš karto toks legendinis. Turbūt aš gyvenime nesu jo matęs. Tu turbūt irgi? Gyvai tikrai ne, pirmą kartą jo. Čia, nu, taip, čia gyva legenda. Bet tu normaliai negalėjai apsirengti. Nepradedam. Tu AMG atvažiuoji su AM marškinėliais. Čia ne visai AMG. Ne tik AMG. Ok, gerai, pasakau. Klausyk, kol dangtis atidarytas, papasakau apie motorą, nes žinau, kad turi ką pasakyti. Nu, motoras, taip, sakysim, čia yra V8, 5,4 litro, superchargeris. 626 arkliai, 708 Nm sukimo momentas. Galbūt dar reiktų paminėti apie variklį atskirai tai, kad variklis yra visiškai pilnai pastatytas už priekinės automobilio ašies. Tarsi, gaunasi, nepaisant to, kad variklis yra lyg ir priekinė automobilio daly, bet jeigu pažiūrėt jos proporciją, ryšim su to, kad sėdim faktiškai ant galinių ratų, tai gaunasi išbalansavimas svorio kaip automobilio, kurio variklis yra per centrą. Tai sakysim, kaip Lambo, Feru ir taip toliau. Kitaip kalbant, būtent svorio balansas. Nu, tik tai ten variklį gale, čia priekyje. Nu, tai, sakysim, taip, jo padėtis lyg ir priekyje, bet ryšim su to, kad jis taip nustumtas toli į link salono, o sėdima faktiškai ant galinių ratų, tai gaunasi, kad jis yra gaunasi, nu, mašinos centre. Kaip ir tą kalbėjom su Mustangą, kada testavom, kad būtų gerai kompresorinį, paim gerą daiktą, o kaip tik ir papuolė mums geras kompresorinis, tikras daiktas. Nu, taip. Automobilis gaminas nuo 3, man atrodo, metų, taip, ne? Taip, nuo 2003 iki 2009 metų, jo. Trečiais metais tai buvo visiškas furoras. Taip, nu, jisai išėjo tuo metu, kai pasirodė tas pats Ferrari Enzo, Porsche Carrera GT, tai yra toks, nu, sakysim, superkaro aukso amžius. Taip. Tai va, tai... Nu, 0 iki 100? 3,8. Maksimumas? 338, jeigu neklystu. Nu, 3,36, 3,38. Bet čia neribotuvas, čia jau jisai fiziškai kiek važiuoja, tiek važiuoja. Faktiškai toks automobilis su kiekvienais metais jisai vos nebrangsta, jeigu gerai išlaikomas. Be abejo, kad taip. Dabar jo neįsigysi. Sakysim, jų pagaminta, jeigu neklystu, yra apie 2000 vienetų. Tik tai. Jo. Tai... Kodėl parašyta McLarenas? Tai, kad tai yra bendras kūrinys. Įdomus tokie aspektai, durų atidarymas. Kaip matot, nėra rankinėlės, viskas dėl aerodinamikos. Ta prasme, atidarymas vyksta tokiu principu. Kas dar įdomaus? Nu, užsidarymas pakankamai patogus, nes daugumoj mašinų labai sunkiai pasiekiamus tos durys, čia yra pakankamai lengvai padaryta. Durų atidarymas irgi yra išdėstyta rankinėlė ne ant durelių, o čionais apačioj, prie sėdinės. Tiesiog rankinėlė, tokia pati kaip ant durų dažniausiai būna, patraukiam ją į viršų ir durys tiesiog pačios atsidaro. Ja galima pamatyti va ir čia. Tokiu principu. Dabar kalbant apie sėdinės. Sėdinės yra monokokinės, tai yra ta prasme vientisas daiktas. Nugarėlės kampas yra nereguliuojamas, tai sėdinė faktiškai važiuoja pirmin ir atgal. Visas valdymas. Sakysim, kas dar iš įdomaus... Karbonas, ane? Taip, karboninės sėdinės, be abejo, čia viskas dėl svorio. Šiaip šitoj mašinai labai daug karbono panaudota gamyboje. Tai yra viena iš tokių, nu, sakykime, iš pirmųjų mašinų, kur labai plačiai tas panaudotas dalykas yra dėl svorio būtent ir tvirtumo. Kalbant apie centrinę panelę, atrodo galbūt klimos valdymas, galbūt radijos kažkoks valdymas, bet visai yra priešingai. Tai yra greičių dėžės darbo reguliavimas, tai yra komfort režimas, rankinis režimas arba sport režimas. Pasirinkus čia manual režimą, tai yra rankinį, čia galima pasirinkti... Kokių aštrumų veikia greičių dėžė. Yra prašymė įdomi labai ten viskas parodyta, tai yra, kad pirma padėtis yra sportinis, antras režimas tai yra supersportinis ir trečias tai yra trasų sportinis režimas. Kitaip kalbant, mechaniniam režime viskas yra sportas. Pala, DS kur išsijungia? Ar kada manuola įjungi, DS jau iš karto off? Ne, ne iš karto išsijungia. Pas Mercedes vadinasi ESP. Tiesiog nuspaudžiam mygtuką ir atjungiam. Tada, kas dar yra įdomaus, čia, kaip matot, nėra, nesimato, kur yra radio valdymas, tai jis yra tiesiog paslėptas po dangteliu, su dideliu užrašu SLR, kad nepamirštum, kur esam. Už ką babkas mokėjai. Jo, kas dar iš specifikos salone, nu, čia yra įvairios daiktadėžės paslėptos, tik kažkodėl tai šita neatsidaro, nu, galbūt atsidarys šita, čia nais yra viena pasidėjimui kažkokių daiktų, čia yra pakankamai didelė už nugaros, galima kažką tai susimesti. Nu, iš daiktadėžių turbūt vietos tik ir tiek. A, kas dar įdomu, langų valdymo niekur nesimato, iš tikrųjų, tai yra atidarymo šoninio langų. Jie yra paslėpti činais, viskas prie sėdinę sugrūsta. Aha. Yra raktelis, bet nėra taip, kaip dažniausiai būna, kad tiesiog jo ir užėdam, jis tiesiog yra
įstatomas į vietą, pasukamas maksimaliai. Ir tada yra paslėptas mygtukas, kaip naikintuvo paleidimo, raketų paleidimo mygtukas. Tokiu principu užsideda šitas V8. Vat. A, dar įdomus iš klimato valdymo pusės yra tas, kad tiesiog dabar dega autorežimas, tai yra autorežimas, jeigu ir nesimato, kaip čia pakeisti kryptis valdymo, putimo, vėjo. Taip. Tai yra nuspaudžio mygtuką, tada atsiranda kryptis. Ir jas sukant gali pasirinkti, kur tas pusvėjelis. Na, arba nuspaudus pasirinkti vėlgi autorežimą krypčių nustatymą. Bet tas pats turbūt užsiknysim tai ieškoti, čia manualą reikėtų skaityti. Nu, aš matai radau. Tada yra dar vienas įdomus dalykas, toks vat horizontalus pagaliukas. Tai yra galinio spoilerio, kaip daug kam atrodo, nors tai nėra spoileris, Mercedes'as vadina tai oro stabdžių, tai yra valdymas. Jį galima netgi nuspausti testą padaryti ir dabar padarius, jisai turėtų maksimaliai pakilti kaip maksimalaus stabdymo efektų. Aha. Toksai principas. Tai yra pademonstravimas, kad daiktas veikia. Toksai principas. Na ir čia yra pasirinkimai jau važiavimui, tai yra ta prasme, jeigu važiuojam nelabai didelių greičių, galima jį pakelti iki tokios padėties, kaip jis yra dabar, tai yra grinai galinės ašies prispaudimų. Greičių dėžė kokia stovė? A, greičių dėžė, jo, beje, čia yra labai svarbus klausimas. Greičių dėžė čia yra paprastas automatas, 5 pavarų. Kodėl... 5 pavarų? Taip. Kodėl Mercedes'as pasirinko tokį sprendimą? Todėl, kad tuo metu, tai yra 2003 metais, kai automobilis buvo kūriamas, buvo tik tai vienos ankabus robotai, tai yra ką naudojo Lamborghini. Jo, Lamborghini. Taip. Ir buvo paprasti automatai, na ir be abejo mechaninė dėžė. Tai vat, jeigu kalbėt apie tuo mečius jo konkurentų šito automobilio, tai kaip aš ir minėjau, išėjo Enzo, pas Enzo buvo robotas, Mercedes'as pasirinko paprastą automatą, dėl to, kad labai milžiniškas sukimo momentas, kaip ir minėjau, 708 Nm, ir dviejų sankabų sprendimo tuo metu nebuvo tokio, kuris galėtų išlaikyti tokį milžinišką sukimo momentą. Pas konkurentą kitą Porsche Carrera GT, buvo paprastesnis sprendimas priimtas, ten tiesiog buvo įdėta mechaninė greičių dėžė. Vidus daugiau yra pakankamai įprastas kaip superkarui, nieko ypatingo nėra, pakankamai pigus plastikas, kaip be būtų keista. Ir vairas labai pigiai atrodo. Ir vairas netrodo, jo, pakankamai paprastai iš tikrųjų kaip tokiai mašinai, bet, nu, toksai buvo Merso sprendimas. Bet to ne apie tai. Stabdžiai, tai yra vėlgi pakankamai unikalus momentas, tai yra karboninio keraminiai stabdžiai. Unikalus dėl to, kad 2003 metais. Tai buvo pakankamai unikalu, taip. Tai yra vienas iš, nu, iš labai brangių mazgų. Ai, ko mes dar nepaminėjom iš tikrųjų apie šitą automobilį, tai reiktų atkreipdėmės į išmetimo sistemą, kuri yra išdėstyta iš karto už priekinių ratų, o ne gale kaip įprasta. Taip. Tas priduoda savito išskirtinumo automobiliui, nes tokių sprendimų labai vienetai yra iš tikrųjų. Ir, nu, vėlgi, čia turbūt, aš manau, kad buvo žaidžiama ir dėl masės pasiskirstimo, todėl ir buvo į tai atsižvelgta. Plius, savininkas, nu, arba vairuotas automobilio visą laiką gali klausytis nuostabaus V8 garso, kuris, nu, tik dar labiau išryškėja dėka to, kad išmetimas yra priekyje jo, o ne gale. Ir dar dėl to, kad kompresorius, tai jis dar gražėja. Taip, be abejo. Nu, tai ir atsiranda papildomas diržo garsas, švilpimas, būdingas būtent kompresoriniams varikliams. Na ir be abejo, V8 didelis litražas, tai yra, nu, faktiškai tobulas derinys garsui. Taip. Plius išmetimas, aišku, kadangi jis yra visai šalia variklio, jis labai trumpas, todėl faktiškai visą V8 simfoniją jisai perduoda tokią, kokia jinai yra iš tikrųjų iš vidaus. Ir kolonėlėse jau nereikia imituoti. Aš manau, kad ten muzikos net ir nereikia, jis neveltui uždengtas dangteliu, taip, kuris, nu, jau jeigu visai užšalęs, nu, taip, be abejo. Padangos? Padangos, nu, padangos, sakykim, šiuo atveju tai yra Pirelliai, gale plotis 295, priekį dabar bijau sumeluot, bet man atrodo, kad pasižiūrim, priekis 255. Bet tai, sakykim, tuo nieko nuostabaus. Tuo metiniam, tą momentu, kai jis buvo gaminamas, tai yra labai dideli skaičiai, nu, dienos perspektyvoje tai nėra kažkoks kosmosas, nes yra ir 335 ir 345 padangos, tu prasme, dedamos ant superkarų. SLR yra dar Roadsteris, tai yra kabrikas, ir taip, yra dar vienas labai įdomus modelis, kuris, nu, vadinasi... Ten limituota versija, aš neatsimnu, ten pavadinimo, iš tikrųjų, ten keletą vienetų tik buvo išleista. O tas 722? 722 buvo modelis šiek tiek galingesnis, ten jis buvo ne 626, o 640 arklio galių. Kuo tai kompresorius geriau pučia? Tai be abejo, čia šiek tiek pareguliuojimai, nu, sakykim, elektrinės dalies kompiuterio pareguliavimai čia yra labai paprasta su tokio sprendimu, kai yra priverstinis pripūtimas, tai viskas yra labai paprasta. A, iš tikrųjų, ką paminėti dar verta, kad pas variklį su spaudimu laipsnis yra tik 8,8. Tai yra labai žemas, nu, kad įsivaizduoti pas aukštasukius variklius jisai būna ir 1:12, ta prasme iki 12. Taip.
Dėka to galima labai daug oro spaust ir negrės, sakykime, detonacija variklyje. Tai, kitaip kalbant, čia dar daug vietos palikta rezervų tuningui. Tuninguoja šitos automobilius? Be abejo, kaip ir visas kitas. Nu, ta prasme, aišku, aš manau, kad tokį automobilį tuninguoti iš principo yra neteisinga, todėl kad tai yra visgi ekskluzyvas, jų labai mažai pagaminta. Nereikalingai. Jisai laiko vertę maksimaliai tada, kada jis yra visiškai originalus iš tikrųjų. Dabar jo kaina, tu sakei, nuo 200. Nu taip, jeigu tai yra labai jau... Padroštas. Padroštas su didelė rida, tai didelė tokiam automobiliui jau 400 tūkstančių kilometrų jau yra daug, iš tikrųjų. Daug. Taip, tokiam automobiliui daug, tai yra superkaras visgi, iš tikrųjų tai nėra kasdienis automobilis. Tai ir šiandien 400 štukų, tai jau važinėtas va taip. Jeigu jis idealiai tvarkingas, neturėjęs jokių įvykių, nuostabi istorija, švari rida, ten nežinau, kainu, nu, 10-20 tūkstančių kilometrų, tai gali kainuoti ir 350 ir 400 tūkstančių. Jeigu kalbam apie tas dar labiau limituotas versijas, kaip 722, tai ten kainos ir pusė milijono ir panašiai. Na, tai jau yra kolekcinis automobilis, iš tikrųjų. Yra. Aš kiek esu matęs video įvairių, vien tik tai tokios spalvos? Ne, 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 ne tik tai, būtent tai yra Merso promotion spalva, jie pristatė šitoje spalvoje šitą automobilį ir jo kaina, tarp kitko, labai irgi antrinį rinkoje priklauso būtent nuo spalvos. Kitaip kalbant, būtent šitos sidabrinės spalvos firminės, jie yra brangiausi. Okay. Nes yra jų ir juodų, ir kitų spalvų, ta prasme, bet labiausiai vertinami būtent šitos originalios sidabrinės spalvos. Dabartinis kažkokia, dabartinė atmaina kažkokia tai šitam SLR būtų GT? Net nežinau. Nu, čia iš Mercedes'o turiu minėti. Aš suprantu, kad tu klausi, nu, principas, kad čia yra, kaip aš ir minėjau, tai nėra grinai Merso kūrinys. Todėl atsvaro šiam momentu šitam automobiliu kaip ir nėra. Tai yra grinai unikalus projektas dviejų koncernų ir šiuo metu tokio kaip ir atmainos tokiam automobiliu, sakyčiau, gal ir net nėra. McLarenas niekam nepriklauso ir Mersas irgi niekam nepriklauso. Taip. Nors ir vadinasi Merso Daimler kažkaip Chrysler, man atrodo, ten kažkas... Bet... Ne, nu tai jie turi, ta prasme, bet pats, tai, nu, ta prasme, tai yra sąjunga. Labai įdomus sprendimas posūkių, kuriuos įjungus. Jie matosi, tik tai, atsiprašau, žiūrint tik tai visiškai iš galo. Jeigu tik tai šiek tiek nueini į kampą, jau nebesimato. Toks įdomus dizaino sprendimas. Aha, žiūrėk, taip tai. Ir matome tik tai iš galo. O aš žinau kodėl, todėl kad kai jis atitrūksta labai stipriai į priekį nuo kažkokio konkurento, tu kai jungi varinį, jisai jau jį tave mato tik tai švariai iš galo, o ne kažkur šalia važiuoja. Pizdėts, koks vairas sunkus. O ne? Aš to sakiau, prie čia tau superkaras. Veikia stiprintuvas, veikia turbūt. Bale. Aš buvau nustebęs su lamba tas pats. Pizdėts ir kieta kokia, aš įsivaizdavau, kad jinai minkšta bus mašina, ta prasme, nu tai yra vis tiek didelis mersas. Pakaba žostkai kieta, tiesiog žostkai. Tu įsivaizdavau, kaip jis čia atvažiavo. Oi, tu stabdžiai kokie keisti. Kokių 30% eigos nieko nedaro. Tai taip, nu aš tau sakau, blėt, aš tau pasakau apie lambą, tu manim netikėjai, gavno sakai. Aš tau sakau, įminį... Tai o tai čia, taip, tai gavno. Nu taip yra, bet po to užtart, kai pagauna. Nu kietumas tai kosminis kažkoks eitai. Man tai neatskauda kažkaip. Blėt, tos kėdės ar tokios kietos eina nacher. Visiškas... Nu, ta prasme, tikrai, va čia... Prisipažinsiu, nesu nieko panašaus patyręs kol kas. Nustabdys, tai tiesiog mirtis koks kietas ir vairas. Pizda, ką. Kažkoks kosmosas. Nu čia nelabai kalsia, nes ten tas šūdas. Bliot, tas šilpė. Nafig. Žiūrėk, stabdys, matėjai? Ne, dai tik pamačiau, kad nusilidinėjo. Bet tas švilpimas. Vakame čia zasada. Mes manualiniam režime važiavom. Eik tu nahui. Eik tu nahui. Aš tau sakau. Aš tau sakau. Bliu, čia yra žiauru. Net nežinau, ką pasakyti, čia kažkoks yra tiesiog pys. Tu įsivaizduoji gatvėj tokį. Nu kosmosas, kosmosas.
Bet tas švilpimas, kaip ir kaip tarsi kiaulė kažkokia. Bet kaip jaučiasi, kad variklis, ta prasme, išmetimas priekyje, tu toks garsas pizdėts, karočiai. Aš kol kas nieko nesuprantu. Mašina visa vibruoja, karočiai, nu kosmosas visiškas. Tai vat, kas skiria gerus automobilius nuo superkaro, tai turbūt va tas žiaurumas. Nu, aš kol kas nustebęs esu ir dar nustebęs esu, kad žiauriai karšta. Važiuojam? Nu. Aš dar, nematęs tavęs tokio. Nu, pizdėt. Čia kažkoks tai pizdėt. Nu, gerai, varom. Va, va dabar, va. Eik tu. Bet va dabar, va. Žinai, kiek buvo? Nu, a mes uždaroji trasai, nu. Nu, tai spėk, kiek? Tai pasakyčiau hūnia, šimtas šiam gal. Nu, buvo 210. 210? Taip. Bet visiškai nesijautė. Ta prasme, galėjom drąsiai 300 važiuoti ir buvo pohūkų tu. Ne, nu, bet... Ta prasme, jau tik kokie jinai? Nu, visiškas kaulas. Ta prasme, pizdėt tiesiog. Čia nieko bendro neturi su, nu, jokia civilinė mašina. Čia ne tu savininkas, čia jinai yra šeimininkė. Nu, ta prasme, toks... Tu prakladkė tik tai. Toks kietumas, stabdžiai žiauriai keisti, ta prasme, pradžia iš vis tuščia. Ta prasme, kokių 30% eigos pedalo absoliučiai nieko nedaro, visiškai. Tada pradeda jaustis, kad kabin pradeda ir jėgos žiauriai daug reikia. Turėt čia moterį kokį tai važiuoti pizdėt, kaip sunku būtų. Pizdėt. Ir vairas sukti. Ir... Vairas sunkus, žiauriai. Nu, čia kosmosas. Aš apšalęs esu, tikrai neįsivaizdavau, kad taip blogai gerai ta žodžia prasme bus. Tai reikia ant trijo, ant dviejo bent jau. Ne, tai viskas tvarkoja. Aš dabar, nu, pabandau suprast, kas čia vyksta su šita mašina, nes man biškutį baisu buvo. Man iš vis į tą pusę labiau patiko važiuoti. Ta prasme, kaip dabar važiavom, nes čia tai tas nelygumas toksai, tai žopinis yra. Ką, pabandau manualą, ne? Kaip veikia dėžė. Nu, sportė gerai labai veikia, pasirodė man. Aišku, jaučiasi, kad paprastas automatas. Manualas ir 2 iš 3. Nu, gerai, trečią jungiam, ką čia žaistis. Tiesiog yra kosmosas, tikrai. Nu, ta prasme, susidaryti įspūdį, aišku, apie tokią mašiną važinėjant čianais oro uoste, tai, nu, labai sunku, bet, nu, tai yra visiškai kitas eksperiencas, nei kad aš įsivaizdavau, ta prasme, nu, aš nesu važiavęs su niekuo panašu, niekuo. Taip, performance'as ok, jis yra suvokiamas, bet tarp kitko labai neblogai realizuoja galę iš tikrųjų savo. Taip, labai taip, neblogai. Ir kad kaip ir sakėm, kad neįtin plačios tos padangos. Pirma pavara, ta prasme, jo, jinai aišku, kad kasasi, bet pradedant nuo antros, tas 800 beveik Nm sukimas, jis tiesiog, nu, atrodo, nu, realiai RS'as gerai važiavo, tas 7-as, ane? Nu, visiškai, bet čia visiškai kitas įspūdis, visiškai. Tas garsas, ta prasme, vibracijos visos einančios per kėbulą, nu, realiai atrodo, vat, kaip tu ir sakėjai, iš tikrųjų labai toks teisingas apibūdinimas, tai yra, tu sėdi uždaroj patalpoj, bet tai yra kartingas. Taip. Tai yra uždaras kartingas, vadinkim taip. Nu, ir ten visi kiti, sakykime, automobiliai, čia yra aparatas. Čia yra fantastika, tikrai. Nu, superinis eksperiencas, aš... Ta prasme, dinamika iš eigos kosminė. Nu, ta prasme, čia trečia pavara, vos palėti, jinai... Va, tau ir kompresorius. Jo, tikrai, aš, nu, maloniai nustebęs esu. Nu, net neįsivizdavau, kad toksai bus įspūdis iš tikrųjų. Tai aš noriu visgi perjungti į sporto automatą, nes per mažai patirties. Ai, čia tik tai manualą reguliuoja, tai jis viskas, ta prasme, ready to go. Ready to go. Važiuojam? Važiuojam. Atsirado sukibimas. Kokį pakabot, biškį.
papasakau, kas čia per monstrai, aš nesupratau. Nu, padarėm tokius elektrinius monstrus, pavadinom velniais. Iš tikrųjų. Na, tai važiuoja šitą dabar gaminam iki... Gaminam, jūs patys gaminam. Jo, Lietuvoje gaminam šitą dvirkai su partneriais Z-Bike'u, tai turim porą dabar praktiškai modelių. Šitų karboninių dviračių, tai iki 12 kW, iki 15. Iki 15 dabar testuojam. Dar yra visokių niuansų. Bet vat iki 12 jau galim testuoti su SLR-ais. Tas 12 kW maksimalus greitis, sakėjai, 25 km per valandą. Jo, truputį daugiau nei 25, bet... 95? ne, 72, šičia dabar kuom skiriasi, paaiškinsiu. Tie iki 12 kW, tai skaitosi, yra 60 voltų batarkė. Taip. Tai čia kaip batarkė dedasi iš pirščiukų, birščiukai dedasi į eilės, ir paskui eilių kiekis nulemia vatus. Taip. Tuos voltus. Voltus. Tai va, tai 60 voltų turi vienokį skaičių eilių, o 72 trim eilėm daugiau turi. Tai tas 95 eina su 72 batarkė. Bet yra kitokių niuansų, kada regai va sudega visokie ir panašiai, truputį galingumai per dideli, dar reikia tiuninguo daryti, tvarkyti. O 12 kW yra 60 voltažas batarkės ir vat šiai dienai tokiais dvirkais jau džiaugiamės porą metų. Klausyk, kur jais varinė? Čia freestyle'ui labiau. Vat į tokiose vietovėse, kur nors po smėlį, ne? Ir realiai jie padaryti surinkti komponentai taip, kad jie jau būtų freestyle'iniai, freeride'iniai, gali važiuoti per tramplinus, kaip, nu, kaip prosinis. Ir jisai atlaiko viskas, kaip matau, amortizatoriai yra, jisai pilnai tam yra skirtas. Jo, tam ir yra skirtas. Nuo svorio parenkam priekinį galinį amortiką, priklausome koks žmogus ir ką jis nori su tuo dviračiu daryti. O šiaip viską surenkam Lietuvoje, pradedant batarkę surinkinėjom, karboninį rėmą ir giliejom šičia gamyklėliai vat, su partneriais čia, Lietuvoje visas šitas darytas. Variklis irgi šičia yra perdarytas Lietuvoje gaunasi, nes tenai jisai aušinamas skysčiu, šičia skystis yra. Aš mačiau eina šlangas. Ten toks ratukas sukasi, galima bus pažiūrėti ir ta prasme, aušina variklį, ten yra užlietos apijos, kad visiškai būtų sandaru visur, skystis vaikščioje, kad neperkaistų pats variklis, neatsvinginėtų ir aušinam. O jeigu apie miesto važinėjimą, sakykime, mes kalbam, galim važiuoti, koks modelis tiktų ir ar važinėja Hebra miestą? Toks modelis realiai jau mieste, kad važinėti jam reikalingos tam tikros registracijos, teisės, arba tiesiog jį turi važinėti ne miesto skaitosi, offroadinius daiktus skaitos. O mieste, nu, tos pačius dviračius galima surinkti, kad jie būtų tinkami ir miestui. Tai aiškia, uždedė apribojimus, uždedė tokius maudus, kad važiuotų jis tiek, kiek leidžiama mieste. Gali tą galingumą palikti, kad pagreitis būtų didelis, bet greitis, kad būtų toks. Maksimalus ir viskas. Ja, nu, nužeminį galę visą, kaip reikia. Mes šiaip padarė šičia atskirus ir fizinį, ir elektroninį ribotuvus tokius, kad... Parduoju, ta prasme, realiai, kad mieste nejunginėtų žmonės, nevažinėtų kaip offroadė. Tai, nu taip. Tai realiai yra, gali pasirinkti čia atskirus režimus, atskirus tuos, kad kaip jis turi elgtis mieste ir kaip turi elgtis offroadė. Kas liečia batarkės? Kiek laiko, nu, važinėjant, sakykim, šiam kilometrų per valandą? Su batarkėm yra taip. Šičia yra testuojam dviratį trim skirtingais maudais, taip vadinamais. Paprastai dviračiai visi testuojami ant 25 km per valandą greičio, visi dviračiai elektriniai testuojami ir tada maždaug juos galima lyginti. Nu, tai to vienodos sąlygos, jo. Tokios kaip ir taisyklės. Tai jeigu su juo važiuoju kaip su dviračiu iki 25 km per valandą greičiu, tai būtent su šita batarkė yra nuvažiuotas testinis range'as mūsų 220 km. Kur jūs važiavo 220? Nu, atvažiavo šičia. Tiesiai varinėjote ar kažkur vos ne ratais? Ratais, tai. O jei tai toliau galingumas, taip, antras maudas, kurį testavom maždaug, kad iki 50 važiuojant maždaug, kaip kas gaunasi, kaip kas veikia, tai tada range'as krenta maždaug iki 120, 130 kažkas okay, tokio. Okei, dvigubai beveik, aha. Jo, jeigu jį droži off-road'e, taip jau kaip maksimaliai, grubiai, tarkim, virš 50, tai range'as jau lieka kokie 80-70, taip grubiai kažkas taip. Bet realiai normaliu tokiu greičiu kažkokiu 7 km per valandą iki Kauno nuo Vilniaus galima būtų numint? Nu, galima. Pavargtum važiuot?
Nu, būtų šiaip jo, nuobodu gal šiek tiek, jeigu būtų, nu, kaip autostrada apskritai negalima važiuoti, reiktų kitą kelią pasirinkti. Bet tie keliai, kur, pavyzdžiui, sujungti kokį miestą, ten Prienai, Bišnas ar ką, visokį dviračių tokį, tai smagus tai ir šalia ten tikrai. Kiek metų jūs jau darot? Tai nuo testinio tokio, kaip prasidėjo ant popieriaus viskas iki dabar kaip gaminio, tai jau 2 metai praėjo, 3 praktiškai. Taip, apie konkurentus. Yra Lietuvoje dar vieni, kurie gamina panašius produktus? Taip, be Zibaiko ir Čeršt mūsų yra dar toks Lietuvoje gamina Nymatic dviratis, kuris vis dar kaip prototipas, bet jie šiek tiek kitokį dviratį gamina, skelbė, kad bus 15 kW, be mes jais labai irgi bendraujam, draugaujam. Tai pas juos vidury variklis yra ir toks šitas tylus dviratis, anas toks turi garsų tam tikrų, tai kitoks, galima sakyti. Bet jie dar tik prototipo versijoje ir dar žiūrėsim, kaip jiems seksis. O pasaulyje? Pasaulyje, kuo mes visi skiriam nuo pasaulinių, kadangi vis tiek sekam ir čia nėra tų dviračių labai daug. Taip. Vis tik išskirtinumą šito, kad mes gaminam jį karboninį visų pirma. Visų antra, kad jis aušinamas, nes aušinamas tiesiog bet kuriam, kurie pasauliniu mastu siunti galingiam dviračiam, nu vat gerai, kiek maksimaliu galingumu galima laiko važiuoti su jūsų dviračiu, užduodi vienintelį klausimą. Ir viskas aišku. Ir jie nebeatsako daugiau, nes ta prasme, kiek vat be užklausinėjo tiesiog, nes jeigu nėra aušinamas variklis, jis atsijungia maždaug po kokių 3-5 minučių. Ta prasme, jeigu maksimaliai druži, tai kitaip tariant, jo fraudą su juo išvažiuosi neaušinamu ir... Nu, tai tiek ir pavažiuosi. Pavažiuosi biškį ir lauksiu, kol atauš. Jūs, kada pradėjot juos gaminti, kažkaip crowdfundinot pinigus ar buvo privačios investicijos? Iš tikrųjų pradėjo, va, susipažinom su tais lietuviais, čia būtent Zibaiko. Aš pats ieškojau savo dviračio, susipažinom su jais, jie tą prototipą jau irgi buvo pasidarę. Ir galų galia taip nusprendėm, kad galbūt aš šiek tiek investuosiu ir apjungsim, padarysim aš savo brandą, jie turės savo brandą, kažką bendro darysim, kažką atskirai ir gavosi toks kaip projektas bendras, kuris išsivystė vat į tolimesnį bendradarbiavimą, kuris vis dar vyksta. Tai verslas ar labiau, sakykim, linksti ties ekologiją, iš tikrųjų, kad ties alternatyvė kažkokia tai transporto priemonė? Šiaip šis pats projektas man toks mažytė startas į didelį tokį projektą, apie kurį kažkada vėliau dar papasakosiu, kuris, bet iš esmės tai buvo, tai mano jau perėjimas nuo visų benzininių mašinų, aš vis dar turiu visokių kolekcinių mašinų, visokių galingų, aš mėgstu greitai, mėgstu visus šitus modelius, bet jau pabandžius elektrinius dviračius, išbandžius elektrinius bordus visokius, tiek surfboardą, jetboardą, tiek flyboardus, hoverboardus visokius ir galų gale skateboardus ant žemės elektrinius visokius ir dabar jau dviratį, tai paspirtukus elektrinius turiu visokių rušių, tai sekantis etapas bus ir elektrinė mašina. Tai tariant jau kitą kasdienai važinėjimui kasdieniniam, tai jau imsiu elektrinį. Nu ir pakalbom apie kainą. Faktas, kad viskas padaryta, sakykim, nuo širdies, karbonas, aušinimas, sakykim, konkurentų tokių kaip ir nėra, kaip ir išsiaiškinau dėl aušinimo. Šitie dviračiai nėra tam paprastam žmogui pigaus varianto beieškančiam, nes tai tiesiog rankų darbo daiktas ir jis nepasidaro pigiai visų. Apskritai, batarkiai nepasidaro pigiai, tie pirščiukų čia yra daug, va, per visą šitą yra vien pirščiukai, tai akumuliatorius praktiškai. Tai jie tas didžiulę kainą sudaro. Visi komponentai, vėlgi, žiūrint kokį įdėsi, mes turim šakės gali dėti ir už 100 eurų ir už 1500 eurų, tai vėlgi kaip komplektuosi jį. Gale visokiais irgi komponentai, nu, visi komponentai gali būti ir pigus, gali būti ir brangus. Tai čia įdėti tokį gerokai aukščiau vidutinio, bet nebrangiausiu. Bet čia tai sportinis daiktas. Čia nėra casual, čia nėra paprasta miestui. Nu, kaip, mieste gali važinėti, tam reikia turėti galvą, turbūt tam reikalinga, kad žmonės turbūt prieš tai turėtų kokio moco teisės ar bendžio mopedo ar kažką, tai ne šiaip pasiėmė ir bilė kaip draskai. Tai, nes reikia turėti omeny, kad šitų dviračių, apskritai dviratininkų mieste niekas nemato.
kaip ir pėsčiųjų. Dar dviratininkus dar mažiau mato negu pėsčiuosius. Tai tavęs nemato nei pėstieji, tavęs nemato nei tie, kas su mašina. Ir tu lieki kosminių greičių. Ir tu net ne kosminių. Tuo prasme, tu važiuoji, tu turi turėti platų matymą ir žiūrėti, ar kas nors nekerta tau dviračių tako, jeigu dviračių tuku važiuoji, ten koks pėstysis ar vaikas neišbėga. Ar mašinas tave mato, nes gali įvertinti, tu čia kaip ir važiuoji, atrodo lyg savo normaliu greičiu. Gali pasižiūrėti mašiną iš šono išvažiuojantį, atrodo, ai, tu čia dar toli ir paskui taip avarijos atsiranda. Tai tiesiog tai yra viena pavojingiausių transporto priemonių. Valstybė kažkaip padeda, sakykime, judėti šitą linkmę, vat, kad reguliuot kažkaip naują klasę įvest, kad numerius galima būtų tvirtinti ir įregistruoti kaip transporto priemonę, ar kol kas taip nuo tokio laikosi? Valstybė kol kas šitoje vietoje tyli. Bet nėra tie įstatymai tokie blogi, kaip pavyzdžiui, kitur Europoje gali būti, nes tai pas mus dar pakankamai geri. Aišku, dėka Palangos paspirtukų, kaip elektrinės transporto priemonės, didelis šaršalas vyksta ir vis nori kažką tai lyg apriboti, kažką tai padaryti, kažkaip uždrausti gal. Tai tas liečia ir visas kitas elektrinės transporto priemonės. Bet aš manau, kad į technologijas Lietuvoje būtent ne tik elektrinės, bet ir šiaip visokias finansinės ir panašiai gana žiūri gerai. Tai, mes fintechiai aukštai. Tai mes manau, kad neuždraus kaip kažkokio baubo šitos transporto priemonės. Klausyk, kur galima test drive pasidaryti? Nu, test drive be pasiskambinus ir pirmiausia, mes, aišku, pasižiūrim, ar žmogus tas drive'ui pasiruošęs tinkamas, nes visokių būna, visokių gali. Tai, bet čia pasiskambinus į įmonę, be abejo, galima suorganizuoti tas drive'ą.